suparkuoti. Šoninės duris į vidų, kad susidarytų, ką reikia įeina su sieną. Ant nakties tai vieną šalia būtų gerai pastatyti. Pririš. Tai žiūrėsim, gal kažkas prisiparkins, tai galėsime permesti inkarą prie kito. Estijoje esam. Estijoje pagaliau visą dieną keliavom, dabar dirbam, prakaitas bėga, statom palapinę, pasistatom pitų šiandien ir varom ilsėtis, o rytoj nuo ryto veiksmas važiuosim. Sveiki, gyvi naktinėtojai, atvykome, įsikūrinėjame, šiandien pasiruošimo diena, pasiruošime, kad rytoj mažiau vargo būtų, tai visi lietuvaičiai atvykę, pasisveikinom, pažiūrėjom dar semiprofinalus, tai mačiau, kad Estukas Baumanis su 46 gandailiu laimėjo pirmą vietą, sveikinimai jam, o šiaip tai ką, smagu, trasa įspūdinga iš tikrųjų, net niekada nebuvau dar matęs gyvai, labai gaila, bet labai didelis įspūdis iš tikrųjų, kokia jinai sudėtinga, techniška ir bus rytoj gerų vaizdų, tai žiūrėkit, tikrai parodysime ir laikau čiūrikus už rytoj. Slėt. Nu, aš tikiuosi, kad aš blogai matau, arba man... Jeigu jau lyja, tai tegul lyja. Nu tai ką, yra kaip yra. Žiūrim toliau. Tikiuosi, kad mano programėlė veikia labai blogai ir šiandien jai yra atostogos. Iki kada lyja? Visą dieną. O nuo ryto pils kai iš kibiro. Pro padangas turiu. Reikėjo palengti. Ištiesinti. Taip, ir stabdai ir mitą posūkį, kiek gali, žinai, greičiau. Čeiseris važiuos yra buvę, kas nusirašė ten ant įsibėgėjimo. Čeiseris vis tiek važiuoja vidum. Pažiūrėk ten, koks kalniukas. Gerą rinkę, ne? Čia ciongo reikia, čia kaip kačerginės beveik posūkis kažkaip. Nu ką, labas rytas visiems, laba diena, sveikinamės iš Estijos, Kulbilochų trasos. Ką, šiandien pasiruošimas jau kaip ir prasidėjęs, mes laukiame tech apžiūros, trasą vakar apsižiūrėjome. Na, man tai yra pirmas kartas, Salvijui ne pirmas kartas, Pauliui taip pat pirmas kartas. Tai Alvydas labas rytas turbūt pasakė visiems. Tai aš nesikartosiu. Tai atvykome į vieną sudėtingiausių trasų, mano manimu, Pro lygos. Tai Estija, Kulbilochų. Ir paskutinį kartą čia buvau prieš 2 metus. Tai nelabai pasisekė, nes nepraėjau kvalifikacijos. Tai pirmo važiavimo nusitraukiau pusašį, o antras važiavimas tiesiog jau buvo per daug streso ir įtampos ir nepavykęs. Trasa labai įspūdinga. Tokios turbūt nesu matęs niekur, su tiek daug pakilimų ir nusileidimų, tad šiandien bus tikrai įtempta, nervinga diena, bet labai tikiuosi, kad viskas susilipdys į vieną gražų darinį ir turėsime gražius važiavimus. O dabar ką, ruošiamės, tvarkomės, šviečiame geltonai, tikime saulės, laukiame šito viso malonaus dalyko, kad tai ateitų kuo greičiau, nes dabar kol kas drėgna ir vėsoka, tai iki malonaus. Tai šiemet, manau, atsigriepsim ir pasirodysim geriau, tad stebėkit, kaip mums seksis.
Nu tai ką, turime trumpą pertraukėlę, kol nevyksta treniruotės. Tai labai gaila, atsitinka gyvenimas, pažiūrim tenai. Trasa be galo skaudi, neatleidžianti jokių klaidų. Ir kaip tik tuo metu, kada važiavo Suboškė, sakėm, žiauriai geras ranas. Labai stipriai atkaitino, bet vat galas buvo šiek tiek su minimalia klaidelė ir tas kainavo jam labai brangiai. Žodžiu, vieną sesiją padarėm, turėjom visko, visokio oro permainų, pradėjom ant šlapio, po biškį džiuvo, tai buvo hebrai reikalų, bet susitvarkė, viskas tvarkingai, trūko aštrumo, biškį baimę matau pas vyrus akyse, tai bandau ją išvyt, o šiaip tai jeigu ją išvysim, tai turėtų viskas būti gerai. Tai dabar antrą sesiją tikimės gauti visiškai ant sauso ir pasivyt pirmos sesijos važiuotojus, nes tie turi viską ant sauso, tai jiems daugiau turi pavažiavimų tų tokių rūgščių. Tai va, laukiam antros sesijos, tikiuosi ta baimė dings iš vyro akių ir leisim rūgščiai. Tai esam po pirmos treniruotės ir toj nupus mūsų palapkė. Tai tik prasidėjus treniruotėj pradėjo lyt ir jo, buvo plikledis, visiškai slidu, baisu ir panašiai. Nu, apie nieką visiškai važiavimai. Po to pradėjo džiūt, jau geryn, bet kaip ir Nemuno žiedė man buvo iš karto po lietaus, taip ir dabar. Tada greičio žymiai mažiau atsinešu į pasistatymą ir, nu, bet šiaip mašiną ištempė, bet tai čia gaunasi tokia kaip čytas dėl to, kad turiu arklių. Bet jo, į pabaigą jau visai neblogai ėjusi, aišku, dar korekcijų ten dariau ir ne ten, kur norėjau, buvau iki galo, bet all good. Dabar ką tik įvyko didelis krešas, Oskaras Juodis apsivertė, nors lėkė visiškai max ant 100 balų turbūt. Ir jo, perspaudė, tai trasa yra žiauri, negailestinga ir dabar laukiam, kol sutvarkys trasą ir laukiam antrųjų treniruočių. O jų turim iš tikrųjų labai nedaug. Pirmojose treniruotėse 4 ranus padariau, tai antrojose turbūt dar mažiau bus. Ir kvalifikacija, tai šokam sekantį kadrą.
esam po kvalifikacijos ir turėjo komanda nervų biški dėl mano važiavimų. Kadangi treniruotėse dariau ganėtinai stabilius ir, tokius užtikrintus, bet gal neipatingai ten gerus važiavimus, bet jie buvo stabilus. Tai ką, baigėsi kvalifikacija, su stresu, aišku, kaip be jo, kaip treniruočių antrą sesiją chebra įsivažiavo ir buvo labai viskas nice ir jau, sakau, kuo tolyn važiavo vis geriau. Ir to, sakyčiau, pakako, tai kvalifikacijai truputėlį turėjom jauduliuko, nes pirmų važiavimų prisidariau nesąmonių ir atsidūriau ten, kur nenorėčiau atsidurti trasoje, praradau vietum sukibimą ir to pasekoj gale trasos apsisukau ir gavau 0. Ir čia atsirado truputėlį pačiam įtampos, nes jau galvojau, kad neperkopsiu prakeiksmų iš praeitų metų ir vėl bus 2-0 ir važiuosim namo. Bet susikaupėm ir antrų važiavimų 67 taškai. Nelabai geras važiavimas, tikrai nebuvo. Toks truputėlį koja sudrebėjo, galbūt sakyčiau, tai buvo ganėtinai saugus. Tai patenkam į top 32, tikriausiai. Manau, kad patenkam ir ten dar pakovosim. Tai kvalifikacijoje, Paulius ramiai, pirmų važiavimų gavo 78 taškus ir džiaugiamės, antrų tikėjomės, kad pagerins, bet nepaėjo. O Salvijus pirmų mums sukėlė streso normaliai, nes pirmų sugebėjo spinint, nors per visą dieną nebuvo nei vieno spino. Tai antro teko laukti ilgai, nespėjo dar padangų pasikeisti, žodžiu, visi stresavom, laukiam, bet ačiū Dievui taškų gavom, neįspūdingai, 67 berods, bet turėtume praeiti į top 3-2, tai laukiam top 3-2, ten žiūrėsim, su ko susitinkam ir laukiam gerų kovų. Tai kaip sekėsi kvalifikacija? Tai pirmų pasidariau pusėtiną važiavimą, tikrai tikėjausi net mažiau taškų, gavau 78, o ten tikrai daug korekcijų, bet tokį saugų. O antrų ranų buvau nusteikęs jau šauti 9 taškų, bet susiškau iniciaciją. Ir gavau 5 taškų, tai dvigubai mažiau negu norėjau turbūt. Bet nežinau. Manau, kad turim praeiti, o kaip čia bus toliau, žiūrėsim. Šiaip Čeise gal ir visai patinka važiuoti šitoj trasoje, lydė dar toksai ne iki galo. Tai
18 taaskord niimoodi alt ära hüppas. 3 on väljas. Top 3 kvalifitseerujad on väljas Tas, karačiai, net klipinė nebuvo. Tai gerai. Nu, prasme, kaip įmanoma? Kur jūsų akis? Tai kaip turbūt jau matėt, Top 302 susitikau su Estu, su Toyota Supra. Neatsimenu vardo pavardės. Buvo gan intensyvi kova, tikrai labai faina. Pavyko laimėti, tuo labai džiaugiausi, užsipiriau. Ir tada susitikau Top 16 su Egidiju Didžiulium. Ir pirmas važiavau, lydinau. Ir pasidariau gan didelę klaidą, tai važiavau į no-go zoną, tai reiškia, aš gavau 0 taškų už tai. Jo čeisas ten buvo apie, tikrai nekoks irgi. Ir tada apsikeitėm pusėm. Ir aš jį atrėmiau gan gerai, bet jisai iš antro klipo į trečią ten labai didelę korekciją pasidarė, ten išsitiesino. Tai aš tiesiog nustojau driftinti, nes taip teisėjai pasakė per briefingą, kad jeigu ištiesina, apsisuka ar ten kažkas, nustoja driftinti. Tai aš ir sustojau. Tai padarė one more time ir one more time metu teisėjai pasakė, kad aš lydę išsitiesinau. Pagal jų medžiagą, kad aš išsitiesinau. Aš ką tik peržiūrėjau tą medžiagą, tai man tikrai ir niekam netrodo, kad ten išsitiesinau. Nežinau, dar žiūrėsim grįžę, gal čia aš šiuo metu tik tai čia taip kalbu. Iš tikrųjų taip nėra. Tai Egidijui, tai aš tai palinkėsiu tikrai viskas gerai, palinkėsiu didžiausios sėkmės, bet jau žinau, kad pralošė prieš Mats Preikšą. Bet tiesiog teisėjų sprendimas man buvo gan nesuprantamas, nes ir čeiso metu, kai aš jį čeisinau, Didžiulis pasidarė žiauriai didelę korekciją, kur aš negalėjau toliau tęsti driftą, jam netrenkiant į automobilį. Tai tiesiau viskas tvarkoja, bet su didelė korekcija ir panašiai. Ir jisai laimėjo. Tai šiuo metu, kaip man atrodo, dar grįžęs tikrai žiūrėsiu labai ilgai ir nuobodžiai medžiagą atsukinėdamas. Bet šiuo metu jaučiuosi tikrai nekaip, vien dėl to, kad aš asmeniškai galvojau, kad laimėjau. Nors ir tikrai nebuvo, kad suvažiavau perfekt, bet manau, kad laimėjau. Tai, tokia situacija. Kregždutė išgyveno be krešų, tuo labai džiaugiuosi, tai labai pavojinga trasa, labai daug reikalaujanti komitmento.
Ir jo, žiūrėsim, ar viskas tvarkoja su varikliu ir ruošimės paskutiniam sezono etapui, kuris vyks Nemuno žiede. Neatsimenu kada, turbūt parašys šitam video čia kažkur ar kažkur. Ir ja, tai ačiū, kad žiūrėjot. Mums labai faina, kad jūs žiūrit, komentuojat, laikinat, sergat, ateinat, paspaudžiat ranką, duodat žaibą ir panašiai. Tai nenustokit to daryti ir susitiksim sekančiame etape. Ačiū. Nu ką, sveiki bičiuliai, sveiki visi. Galų galėjau mes grįžome po visos kelionės, po visų įspūdžių, po, kaip sakant, pakilimų ir nuopuolių. Buvo tikrai sudėtingas, sunkus visas, kaip čia pasakyti, renginys, kuriame teko sudalyvauti. Buvo tikrai labai įspūdinga trasa. Kaip ir minėjau pradžioje atvykus į vietą, kad tai yra tikrai kažkas to, ko nesam matę. Tikrai norėtumėm dar pakartoti šitos trasos įveikimą ir mūsų komandos vairuotojai sako, kad tai yra tikrai reikalaujanti nemažų įgūdžių, teikianti gerų emocijų trasa. Tai tikimės dar ten tikrai sugrįžti. Šį kartą grįžome šiek tiek nukabinę nosis, bet na ką, kaip sakant, visko būna, visko reikia. Sutikime su tom, kad turėjome tikrai geras pamokas, tikrai gražius važiavimus, įspūdingą trasą, kurioje turėjome galimybę pasimėgauti ir pasidžiaugti gražių renginių. O dabar ką? Tvarkomės, ruošiamės, dar ne pabaiga, dar liko vienas prolygos etapas Kačerginėje, jeigu nieks nepasikeis. Ten tikimės dar vieno paskutinio pasispardymo ir žiūrėsime, kaip mes stovėsime komandinės įskaitos lentelėje ir kaip asmeniniai rezultatai bus. Taip kad šiam kartui turbūt tiek. Ačiū labai, kad palaikote, kad būnate, kad sekate, kad komentuojate. Like, share, subscribe. Taip, iki malonaus.